Sveiki visi, bet Betsafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai šią apniukusią ir lietingą rudenišką spalio popietę kviečiu jūs visus. Lygos apsvalės puikiai statė komandos žaidimą. Kinonas Evansas su Baskonio, čia Vilnius Watermanas. Iš trijų taškų zonos turėtų būti ir kažkokie papildymai, apie tai Gediminas Petrauskas jau buvo kalbėjęs kiek ir anksčiau, o čia Lukas Lekavičius. Žalgiris, randa. Kaip apšvarina dabar varžovus Arnas Butkevičius, 2 prieš 1, Butkevičius žaidžia pats iki galo, dar du taškai greitajame puolelio vietoje jo, Dovydas Giedraitis, aikštėje. O čia 3 taškų vertės metimas ir Zainas Lokiu, Asas Mitrulokas, pat kauniečių komandos 50 metas, labai lengvai susikurtas metimas iš 3 taškų zonos, ir čia yra to Žalgirio namvėl. Mitas su 2 prieš 2 su Nazu Mitrulongo, kuo šį kartą keičiasi. Šį likęs Mitrulongas patai, šį žaidėjo metimui. Viktorijoje rungtynėse buvo galima matyti jau ir naujų derinių šiam aukšto ūgiui, kuris dabar pataiko savo pirmtyvį, turi dirbti gynyboje Vinio kuo. Arnas Butkevičius paliktas laisvas, čia aišku rizikos, čia aišku tos 2 taškų linijos metas sėkmingai. Vaitkus. Ir vėl, pats krepšio netokuoja, tačiau sukuria gerą progą Vinio kuo. Statistikoje buvo įrašyta, na įdomi situacija. Rolandas Šmidas dabar pataiko iš 3.6 taškai. Pelnyti, praleisti 54 ir dar Laurynas Birutis gali. Bašičius. Tapaute buvo Birutis, Giedraitis eina į pagalbą, tačiau nei pagalba nepadėjo, nei Birutis. Giedraitis. Ir iš tamėtimų iš 3 taškų zonos pasidalyja kamuolį kauniečiai Kėdainiuose ir Brady Menekas milžiniška jėga. Žalgirio komandos žaidime. Giedraitis po driblingo prieš Keliačių. Kartą jau nubaustas Nevėžės už sumustos. Kazio Maksvyčio ėjimas tiesa klysti. Dabar kauniečiai Karlosas Jurgensas ir Kevariusas Geisas. Blokas įspūdingas, tačiau Zainas Vodėkio Jurgensas. Kevariusą Geisą įveikti vienas prieš vieną nėra taip lengvas. Ei, Waterman! Štai taip. Lavrinovičius po krepšio taikliai. 8 taškai, daugiau negu 5 minutės. Reikia štai tokių atakų Nevėžiui optimėti. Lovre Bašičius. Jis gyvena iš to, kas sukuria komandos draugai. Prieš tiesioginį oponentą sužaisti yra gerokai sunkiau. Lekavičius taškų nepelno, tačiau Laurynas Birutis. 30 minučių ant parketo jau yra praleidęs šis gynėjas Vaitkus. Iš 3 taškų zonos kamuolys ilgai šokinėjo lanko ir palgos pertrauko. 23. Lekavičius tarp 2 varžovų, Giedraitis, puiki proga žalgiriečių ir tokių svarbių rungtynių momentų Dovydas Giedraitis. Nevėžis optibet, pergalės ne iš kovos, tačiau sužaidė neblogas rungtynės Kėdainių komandą ir šalies čempionui pralaimėjo tik 6 taškais. 76-70 toks galutinis susitikimo rezultatas.